Here's the thing. We're both here to take right our clothes off. So sexy. We have to party all night. It's a sad moment. We have to take our clothes off to have a good time. And I lose all my energy. Prieš bėgimą. Nežinau, kaip jausis čia, ką mes darysim. Kokie jūsų lūkesčiai? Kokie lūkesčiai? Bėg greitai. Gal turit kokią nors svajonę? Po gyvenimo svajonę? Jo, užbėgt laiptais. Ačiū. Matome, kaip žmogaus gyvenimo svajonę užlipti. Užbėgti laiptais įsipildo.